Šiandien sporto vlogas bus išskirtinai lietuviškas. Jau ne kartą įsitikinote, kad Lietuvos jaunimėlis toli gražu ne vien krepšinį žaidžia. Mus pasiekė šūsnis vaizdo klipukų, kuriuose atsispindi ir gimnastikos, ir lengvosios atletikos elementai. Dar šiandien sporto blogas yra labai mandagus ir į pirmąją poziciją praleidžia merginą, kuri turi išskirtinius lankstumo duomenis. Džiugu, kad šis talentas nėra švaistumas kur nors baruose ar diskotekose. Sakoma, mokykla yra antri namai. Gal ir taip, nesiginčiame. Na, o bent šiems vaikinukams jų ugdymo įstaiga yra tikrai labai brangi. Pastarėjai čia randa įvairaus inventoriaus, kurį panaudoja pagal tikrąją paskirtį. Laikas vietoje nenustykstančiam vaikėzui. Štai tik pasižiūrėkite, kaip šis jaunuolis pavydėtinai grakščiai įveikia žemės traukos jėgą.
Everything lights up, makes you wanna shout. Everything lights up, makes you wanna shout. Everything lights up, makes you wanna shout. Talk about happiness, that's what we're talking about. Oh, oh, oh. Prisiminkime vasarą ir žvilgtelkime, kaip jie leido Kauno Panemunės mikrorajono jaunimas. Flemitas. Nu, vary. Dar daryk. Eik tu kai lengvai. Palauk galvo. Darank. Nufilmavai? Jo. Tiek jums norėjome parodyti šiame bloge. Tačiau laidos dalimi galite būti ir jūs. Nufilmuokite, net jį sportuojate netradiciškai. Atsiųskite blogas etasport1.lt ir laimėk lauko teniso raketę iš Sportstar.lt.